Jonavos arena ir šiandien Jonava prieš Šakių Vytį. Tokių komandų akistatą matysime netrukus sąskaitoje. Šią vasarą buvo sutaręs jis. Oi, koks Semaškos perdėmas. Ir šiuo metu minėjau, turi 7 pergalės, o rezultatyvumas 6. Pagal 2 taškų taiklumo 2. Gardneris iš vidutinės distancijos, kurios gretose Samuelis Kilvenas. Legionierius iš mergelių salų pasirodė aikštė Tomas su naudingumo balų. Tai yra labai tragiški skaičiai žaidėjų. Martynas su kaupu reabilitavosi prieš Šilalės Lūšį Paulius Semaška, surinkdamas 20 taškų 8 ekipos pasirodymus. Šį sezoną Jonavos ekipa 13 rungtynių. Daug negalvodamas iš 3 taškų zonos. Ir dabar jo tolimas metimas didina Jonavos ekipos persvaras, tai antrajame 13-11. Belevičius į tas rungtynės Palangoje, kur Martynas pelnė vos 1 tašką, prametė visus 5 dvitaškius metimus ir 1 tašką. Dabar Pacijavičiui reikia dirbti gynyboje, Aurelijus Pukelis minutei. Linkevičius galbūt dabar iš 3 taškų zonos atakuoja iš toli ir abiejų ekipų žaidėjai užvaldė tą geriausių lygos snaiperių 10-uką. Ir rezultatas išlieka nepakitęs, kol kas labai toks nerezultatyvus 3-asis kelnys. Sakalauskas surba į priekį, į dešinę pusę, perdamas per nugarą, viskas labai. Juozas Balčiūnas iš 3 taškų zonoje, sunku ir Aurelijui Pukeliui prieš varžovo priekinę liniją, ir dabar ta priekinė linija kovoja dėl kamulio, tiesa užupis pirmas prie jo, Pacijavičius, na, pilna visur šiandien Martino, tačiau čia jau atsikerta Jonavos ekipa, Šakių komanda naudojasi savo tolimais metimais, tačiau ne visi jie tie tolimi metimai krenta į savo kraitį. 7-asis šio sezono, 2+2, daugiau negu 13 sužaistų minučių, Balčiūnas. Jo, metimas 3% tikslumas, baudos 87% tikslumas, net ir iš toli pergalė šiandien. Balčiūnas vėl po driblingo iš pauštvaros. 2-asis metimas netikslus, Tomasas pirmas prie kamulio ir paskutinės 7 sekundės Jonavos ekipai. Balčiūnas iš 3 taškų zonos ir pataiko Juozas Balčiūnas. Šiandien Jonava išsigelbėjo 84-83. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.